Tai sveiki visi, sveika Lina. Šiandien turiu ypatingą progą ir labai džiaugiuosi galėdama pakalbinti psichosomatologę Liną ir sužinoti daugiau apie psichosomatiką ir pažinti Liną ne tik stebint jos vedamą socialinį tinklą, puslapį, bet ir išgirsti, galvoju, ir jūsų pačios patirtį. Tai nedrįsiu pristatyti, turbūt geriausiai tą galėsit padaryti pati. Tai tada labai trumpai, aš esu Lina, praktikuojanti psichosomatikos specialistė, turinti aukštą medicininį išsilavinimą ir apskritai jau daugiau negu 20 metų investuoju į žmogaus pažinimą iš įvairiausių pusių, tiek iš fizinės pusės, ką mes galime apčiuopti, pakybinti, ir iš tos pusės, iš kurios mes galbūt prieėję ir pasižiūrėję ne visada pamatysim. Tai va turbūt tiek apie save. O kaip jūsų gyvenime tai atsirado? Tas susidomėjimas, galbūt net ir ta medicinos sritis ir susidomėjimas psichosomatika? Kadangi mano mama iš medicinos srities pagal specialybę yra ir toliau aplinkinių, ir visą laiką ta medicina tarsi namuose buvo toks visiškai natūralus dalykas. Plus aš pastebėjau jau nuo mažų dienų, kad kai kartais eidavau su mama į budėjimus, man labai patikdavo iš tikrųjų ligoninės, man jos niekada negąsdindavo, jaučiausi kažkaip labai sava, ta prasme, labai tvarkingai. Ir jau būdama jau pakankamai jauna, žinojau, kad aš eisiu į mediciną, kad dirbsiu su žmonėmis ir norėsiu gydyti. Ir taip susiklostė, kad iš tikrųjų nuėjau studijuoti mediciną vieną sritį, paskui perėjau šiek tiek į kitą sritį. Ir visą laiką vis dėlto būdavo ir tos diplominės praktikos, ir kažkiek tai darbo, ir su vaikų grupė, buvo, atsimenu, reabilitacijos centre, ir su sunkesniais ligoniais reikėdavo, pagal ką eini, kokias temas, tai ten ir pakliūni padirbėti. Ir man visada, būdavo toksai klausimas, kodėl mes taikom vieną ir tą patį algoritmą, sakykime, prie, tarkim, įmam, pavyzdžiui, virškinimo ligas. Taip? Vieniem padeda, vieniem ne. Ateina, atrodo, jaunas žmogus, nelabai yra ko skųstis, sveikas, bet energijos nėra, džiaugsmo nėra. Ateina vyresnio amžiaus žmogus, ten atrodo ir skauda kažką, bet jisai šypsos. Ir labai daug tokių klausimų, kodėl vieni serga tą pačią ligą, kiti neserga. Ir visą laiką paskui, jau pabaigus, visą laiką tas susidomėjimas buvo. Esu išnagrinėjus labai daug netradicinių medicinos ir nemedicinos sričių. Užtat taip jau, žinot, kai eini, ieškai to atsakymą, atėjo ir mokytojai, ir atėjo galimybė studijuoti psichosomatiką. Ir kai aš tik tai pamačiau pirmą įrašą, tiesiog pažintinę, aš supratau, kad aš to noriu, aš dar nežinojau tiksliai, kas tai, nes šiuolaikinė medicina, šiuolaikinė psichosomatika, tai yra paremta vokiečių gydytojo Raiko Hamerio naujoji germanų medicina. Ir dabar jau daug metų jinai yra tiesiog išplėtota tų pačių medikų, specialistų, kurie labai ją sėkmingai integruoja į šiuolaikinę mediciną, tradicinę mediciną. Ir tiesiog pabandžiau padirbėti su klientais, pamačiau labai gražius rezultatus ir taip likau, ir manau, ilgam liksiu, nes čia mokslo darbo ir ištyrinėjimo turbūt ilgiam metų. O kai sakot šiuolaikinė psichosomatika, kas tas yra ne šiuolaikinis požiūris? Ar jis kažkoks tai tik tai pavadinimas, ar vis dėlto kažkokie yra skirtumai? Čia turbūt, kad paprastam žmogui nesigilinti į kažką, tai tiesiog mes tarp psichosomatikos specialistų tiesiog vadinam šiuolaikinė, tai reiškia, kad kiekvieną dieną jinai tobulėja, kiekvieną dieną atsiranda kažkokie, kad ir mediciniai tyrimai, kažkoks pagristumas ir panašiai, ir tiesiog šiuolaikiškam žmogui pritaikyta, sakyčiau. Tai čia nėra kažkokios tai specifikos, ar ne, kad jinai būtų tiesiog kitokia?
Specifika tai skiriasi nuo, nežinau, gal čia gražiai, negražiai pasakysiu, žinot, nuo tų knygučių pasiskaitimo, kažkur kažkieno nuomonė, įžvalgos ir panašiai skiriasi tuo, kad Raitas Hameris, būdamas pats medikas, tiesiog pradėjo labai labai stipriai gilintis, domėtis nuo pirmos ląstelės, kai žmogus tik tai užsimezga, taip. Tai vat, visa šita embrioninis šitas vystimasis, visos emocijos, kas kur vystosi, kas kur būna paveikta, prie kokių jausmų, atlikta labai daug smegenų tyrimų, kompiuterinių tomografijų ir panašiai. Ir sakau, kuo toliau, kadangi patys medikai, medicina labai labai iš tikrųjų domisi, pastebi labai gerus rezultatus, jinai, sakau, labai integruojasi, todėl, sakau, jinai šiuolaikinė, todėl, kad jinai nenustoja šiandien augti. Tai tada papasakokit, kasgi yra ta psichosomatika ir kuo jūs jau ten kurį laiką domitės ir tikrai planuojate domėtis ir ateityje. Psichosomatika, jeigu taip labai paprastai, aš įsivaizduoju, kad čia turbūt tų tokių labai gilių mokslininkų ir medikų nedidelis turbūt procentas stebi, daugiau žmonės, kuriems tiesiog įdomu, tai psichosomatika, jeigu taip paprastai, o kodėl aš susirgau? Vat atsakymas į tą klausimą. Psichosomatika apskritai yra toksai tarpinis variantas tarp tradicinės medicinos, kuri gydo vaistais, fizioterapija, reabilitacija, ta prasme kažkokios tai priemonės ir šalia psichologijos, tai va tas tarpelis. Ta prasme, kaip kūnas sureaguoja jūsų emocijas ir jausmus. Dar tiksliau pasakysiu, ne į emociją ir jausmą, o neišgyventą reakciją. Taip? Kai kažkas gyvenime atsitinka, kažkas dramatiško, netikėto, jūs nepasiruošę, jūs nežinot, nemokat reaguoti. Ir va ta reakcija, neišgyventas kažkokia mintis, kažką pagalvojat, kažko nepasakėt, norėjot, kažką norėjot padaryti, nepadarėt. Ir va tai nugula į kūną tik tai tam, kad kažkokių simptomų per kažkokią tai sistemą, per kažkokį tai organą jums primintų, skausmų, nepatogumų ar dar kažkuom, kad atsigręžtumėt, sugrįžtumėt ir pakeistumėt, kai sakau, tą rakursą ir vėl atsistotumėt į savo kelią tam, kad būtumėt sveiki ir laimingi. Liga, Hameris padarė tokį labai gerą dalyką, 5 biologinius dėsnius. Ir vienas iš jų byloja labai paprastą dalyką, kad liga tiesiog yra specialus biologinis procesas. Tai tiksliau, jeigu paprastai liga, tai tiesiog yra žinutė žmogui, į kur reikėtų atkreipti dėmesį tam, kad atsirastų gerėjanti dinamika. Tai va. Tai kaip aš sakau, kūnas visada žino ir visada siunčia žinutę, kad reaguok, ar ne, į mane kažkaip. Kūnas niekada nemeluoja. Jeigu net žmogus ateina ir sako, man viskas gerai, bet jisai serga, jam tikrai nėra viskas gerai. Galbūt daugelį dalykų pas yra gerai, bet kažkur yra tikrai nekaip. Tai su kokiais negalavimais, nusiskundimais į jūs kreipiasi žmonės? Paletė tai yra absoliučiai marga. Kam kas skauda, tas ateina su vairiausiais klausimais, su vairiausiom būsenom. Jeigu taip labai labai apibendrintai, labai dažnai dabar ateina su skydliaukės problemom, moteris ateina dažnai su hormoniniu disbalansu, labai padaugėjo nevaisingumo klausimų. Virškinimas on top yra numeris 1, turbūt skrandžiai, žarnynai ir viskas, kas su jais susiję. Migrenos labai labai dažnas, protingų moterų palydovas, supa moteris kreipiasi. Tas pats viršsvoris, nes aš praktiškai 99,9% dirbu su moterim, tiesiog jos imlios yra tokiam darbui, taip, nes vis tiek užtrunka, reikia ir po save truputėlį pasivaikščioti ir pabūti labai atvirom ir visko ten yra. Na, vyrai daugiau dėl kažkokių galbūt traumų buvusių ateina, kur, sakykime, turėjau pacientą, kur buvo lūžis
alkūnės ir tiesiog ką bedarė, jinai nesilankstė tiek, kiek turėtų pagal viską lankstytis. O tik tai todėl, kad vidinė įtampa sukeldavo įtampą raumenyne, kur yra kontraktūra ir jis tiesiog negali. Kai tik įtampa nuėjo, ranka atsileido. Tai va. Ką aš labai noriu iš karto užakcentuoti ir pasakyti garsiai, kad žmonės patys savęs neklaidintų. Taip, psichosomatika yra galingas įrankis, kai mes dirbam su kažkokiom ligom, bet psichosomatika negydo. Psichosomatika nėra gydymas. Psichosomatika tai yra tam tikrų algoritmų pagalba mes surandam, kur liga užgimė. Liga, simptomatika, būsena užgimė ir mes tenai surandam, kokią reakciją visą tai pradėjo, tą reakciją užkeičiam, keičiasi reakcija, keičiasi žmogaus vidinė būsena. Ir keičiasi rezultatas atspindys kūne. Taip. Stebuklų nebūna. Taip, kartais ir užtenka vienos konsultacijos ir iš tikrųjų ir skausmas sumažėjo nuo 9 balų iki 0. Ir turėjau moterį su 8 metais, kur sinusitu kankinosi. Tiesiog konsultacijos metu turbūt po valandos pradėjo tiesiog iš tos nosies ertmės, kur buvo labai užsikimšę, tiesiog pradeda bėgti viskas, valytis. Va, tai ta prasme yra gražių dalykų, tik tai žmonės iš vienos pusės, kas mane šiek tiek ir liūdina, neįsigilina, neišsiaiškina ir galvoja, kad ateis, kad čia dar kai kurie galvoja, kad čia gal šiek tiek ir burtų ir viso kitam, kad tenka pastoviai kartoti, kad tai yra oficialu ir visa kita. Tai va, ir stebuklų nebūna. Jeigu žmogus 10-20 metų gyveno su liga, ypatingai psichosomatika yra praktiškai už kiekvienos ligos slypi, taip. Tačiau jeigu žmogus greitai pakeičia, greitai supranta, tiesiog įsisprendė gyvenime kažkas, kūne irgi išsisprendžia. Ne visada tas specialistas reikalingas. Tiesiog įsisprendžia, žmogus nusiramina, išgyvena ten kažkokį epikrizę, kas tradicinėje medicinoje yra ta liga, kai žmogus ten galbūt karščiuoja, kažkokie pūlingi uždegimai ten ar dar kažkas, temperatūra, visa kita. Tai psichosomatikos požiūrį tai tiesiog yra gijimo fazė, kuriame atsistatinėja kūnas. Va, kūnas labai protingas, dažnai primityvus ir jisai už žmogų, jeigu žmogus nepriema sprendimų, jeigu žmogus gyvena savo į nenaudą, tada jisai pradeda žmogui padėti ir, sakykime, jeigu žmogui kažkur trūksta, kiekvienas organas, kiekviena sistema, jinai už kažką atsakinga. Tai jeigu žmogui kažko tai trūksta, kažkokio įgūdžio, arba jisai bijo kažko, kad jam trūksta, kūnas pradeda kažką auginti, tarkim, elementariausiai gali užauginti darinį. Taip? O jeigu žmogui kažko per daug, tada nykimo procesas įsijungia. Tai va, tai šiaip iš tikrųjų didelis mokslas, daug apimantis, bet esmė yra tokia, kad labai svarbu, ką žmogus daro ir po to, kai jisai supranta, apie ką jo situacija, apie ką jo yra liga. Nes vienas iš psichosomatikos veiksnių yra tas, kad žmogui yra naudinga sirgti. Ir aš visada mėgstu sakyti, kad sveikata yra kiekvieno žmogaus asmeninis pasirinkimas. Kodėl? Todėl, kad labai dažnai dar vaikystėje pas mus atsiranda toksai modelis, ypatingai jeigu trūksta meilės, jeigu trūksta dėmesio, jeigu žmogus dar tada mažas žmogutis, jis nemoka kitaip išsireikalauti, išsiprašyti, nėra tos užaugintos dar savivertės viduje, kad aš esu pats savo svarbus, aš esu pilnavertis, aš irgi galiu save mylėti atitinkamai ir panašiai. Ir tokiu atveju, kai vaikas susirga, tėvai ką daro? Geriau maitina, mama namuose lieka ir panašiai. Ir atsiranda tokia žinutė pačiam savo, kad va, aš sergu, tai tada vat, galiu gauti to, ko aš negaunu, sakykime, kiekvieną dieną, ko man labai reikia. Taip? Tai ir būna didelė dalis žmonių su tuo užauga ir yra paprasčiau sirgti, sutikim, kad netgi darbe, kai mes esam suaugę, jeigu kažkur negalim arba labai nenorim arba dar,
bet koks kitas pasiteisinimas, apart to, kad aš susirgau, arba mano vaikas susirgo, arba dar kažkas, visi kiti kažkokie tokie, nevykę pasiteisinimai. Taip? Bet jeigu tu pasakai, kad tu sirgi, o jeigu dar rimtai sirgi, o jeigu dar tavo vaikas serga, tai visi pagaili, atleidžia ir irgi gaunasi toks ydingas truputėlį momentas, kad lygos labai dažnai, ką pastebiu, dirbant su mamytėm, kad lygos labai dažnai tampa tuo pasiteisinimu kažko nedaryti arba gauti kažką, tada, kada yra pasiteisinimas, kad kažkas serga. Aš galvoju, kai jūs tai sakote, aš taipogi klientų kartais prašau prisiminti, kaip kiti su jais elgdavosi, kai jie sirgdavo. Ypač jeigu jie skundžiasi vis kažkokiais tai negalavimais ir galbūt net gydytojai neranda priežasties, tai tas prisiminimas padeda nemažai dalykų paaiškinti, o kaip tada su manimi elgdavosi tėvai ar kiti man svarbus žmonės, kai aš sirgdavau. Taip, tai vienas, bet jeigu iš tikrųjų mes randam tą antrinę naudą sirgti, tai visada prašau sugalvoti, dar konsultacijos metu sugalvoti, o kaip galima kitaip, kaip gauti kitaip tą dėmesį, meilę, supratimą ir apskritai, ar reikia tada ieškoti būdų gauti žmonių, kurie yra šalia ir kurie, sakykime, tiesiai šviesiai tavęs nevertina, žmonių, kuriems tu nesi prioritetas. Tai vėlgi labai daug klausimų, labai daug skaudulių atsiveria. Dar vieną dalyką, ką aš tikrai norėčiau paminėti tiems, kurie galbūt pirmą kartą girdi apie psichosomatiką arba pradeda tik tai domėtis, kada yra psichosomatika. Aš manau, tai yra svarbus momentas, nes psichosomatika dažniausiai būna tada, kada šiaip jinai iš principo yra praktiškai iš kiekvienos ligos slypi. Mes traktuojam, kad jeigu trauma, išorinė trauma, tenai plyta nukrito arba bėgau ten, kritau kažkur taip, bet vėlgi plytos labai retai krenta, o kai žmogus nugriūva, tai 100 nugriūva, vienam tik lūžta. Taip? Tai klausimas, kodėl kaulai retesni? Ar viskas tvarkoja su pasitikėjimu, su kaltės jausmu ir panašiai, ar žmogus nepalūžo. Ir dėl ko aš labai myliu psichosomatiką, todėl kad iš principo, kai tu žinai žmogaus anatomiją, kai tu labai girdi, ką žmogus kalba, pagauni, man skauda, ten lūžis, aš palūžau, jeigu maudžia, tai yra kažkokie įkyrūs momentai gyvenime, kurie, jeigu skauda, tai tau skauda ne tik kūną, tau ir viduje skauda kažkoks neišspręstas dalykas, skaudulys, nuoskauda, pyktis, galbūt užslėptas ir panašiai. Tai ką aš norėjau pasakyti, kada yra psichosomatika, tada, kada visada, kai yra lėtinės lygos, čia vienareikšmiškai, labai dažnai, kai yra autoimuninės lygos, tada, kada yra nuo gimimo, vėlgi, ta prasme, įgimti dalykai, tai čia jau daugiau su tėveliam yra klausimų, bet tada, kada žmogus eina pas gydytojus, jam skauda, jam negera, jam kūnas kažką signalizuoja, bet mes padarom tyrimus, pereina visus turbūt gydytojus, kokius įmanoma praeiti ir sako, o tau kažkaip prisikabinti nėra kur, tyrimai visai neblogi, galbūt ten kažkoks tai rodiklis yra nukrypęs, bet nieko tokio, taip, o žmogus realiai blogai jaučiasi. Tada psichosomatika, tada, kada yra diagnozuota oficialiai liga, diagnozė, ta prasme kažkokia simptomatika, galbūt ir panašus dalykas, yra taikomas gydymas, žmogus viską sąžiningai daro, viską atlieka, bet norimos dinamikos nėra, arba jinai statistiškai pagal tai, kokia jinai turėtų būti, jos nėra. Tai tada irgi dažniausiai psichosomatinis veiksnys yra. Na ir tas momentas, kai man niekas nepadeda. Tai kai man niekas nepadeda, tai greičiausiai niekas ir nepadės, nes dažniausiai tai būna grina psichosomatika su antrinė nauda amžinai sirgti. Tai ką būtinai norėjau užakcentuoti. Žinot, aš čia turiu, galvodama apie mūsų susitikimą, užsirašiau tokius klausimus, tai jūs net nepaklausus man papasakojate apie tai, ar ne? Tai aš matau, kad mes turim prisijungusių, tai labai kviečiu pasidalinti savo įspūdžiais, galbūt klausimais ar patirtim. Ir galbūt netgi, kai jūs kalbėjot, prisiminiau, kad lietuvių kalboje yra tikrai nemažai tokių posakių, išsireiškimų apie kūną. Ten esu suko skrandį ar dar kažkas tokio, kur mes išreiškiam savo patirtis.
apie tai, kas su mumis vyksta. Tai vat, jeigu turi gerą profesinę ausį, labai iš karto girdisi, kur galima neklausyti visiškai žmogaus tos anamnezės ir panašiai, ir tiesiog iškart čiupti jauti už rago ir purtyti ir žiūrėti, kas ten yra. Elementariausiai, vat iš paskutinės konsultacijos mes dirbom su viršsvoriu ir klientė labai dažnai kartoja žodį man sunku, mano gyvenimas sunkus, mano darbas sunkus, man sunku apsispręsti. Ir, faktas, ieškom, kur to svorio yra labai daug gyvenime. Tai vat. Kažkur pristima labai, ar ne, tą sunkumą? Šiaip viršsvoris yra dar viena iš tokių aktualiausių, dėl ko mėgsta kreiptis. Be abejonės, kaip juokavo vienas psichosomatikos, ne guru, bet tikrai labai išmanusis, sako, žinokit, geriau už dietą ir sportą neišrasta niekas. Tai šitas momentas, bet klausimas, kodėl žmogus valgo, kodėl žmogus yra pasyvus, kodėl žmogus neturi energijos, čia yra kiti dalykai, su kuriais iš tikrųjų jau reikėtų dirbti ir galvoti. Taip? Kodėl motivacijos nėra, taip, kodėl kūnas neprikaupęs yra resursų. Tai yra šitas dalykas, tai bet kokiu atveju viršsvoris visada yra apie tai, kad gyvenime reikia nešti kažkokį svorį, tam, kad jį panešti, tu turi turėti. Kūnas yra kaip mažas vaikas, jis labai primityvus yra. Jisai viską supranta tiesiogiai. Taip. Kaip ir, sakykime, su krūtinės darinys irgi ten labai dažnai yra moteriams išmaitinimo tas klausimas, baimė neišmaitinti, dėl įvairiausių priežasčių ten visa paletė už to slypi. Tai ką jisai daro, jisai krūtinė augina darinį kaip papildomą priedą išmaitinimą. Tai kūnas taip supranta. Tai iš esmės kūnas, ar ne, visą laiką dirba dėl naudų mums, o kad tos naudos nelabai naudingos, jau čia kitas reikalas. Jisai padeda kaip gali. Šitoj vietoje. Ir tas padėjimas netgi yra taip, kaip pavyzdžiui, keliai. Taip, žmogus pastoviai kažkur eina, kur jisai nenori. Eina, bet jisai nenori, bet jisai nieko nekeičia, nieko nedaro, nieko nesvarsto. Arba tiesiog save prievartauja, tikrai to žodžio prasme. Keliai labai dažnai, pavyzdžiui, kai yra kelio lūžiai, ten girnelė, sąnarys, ten bet kas, taip, kas stabdo, taip, tai dažniausiai tai yra stop ženklas ir kai žmogus pats nesustoja, sustabdo kūną. Ir čia yra su labai daug ligų. Labai daug turėjau atvejų, kai iš tikrųjų žmonės eina į nemylimą darbą, į nenorimą kažkur ir tiesiog kojos, kadangi atsakingos yra už judesį, tai ten visko. Kam reumatoidinis artritas, kam lūžiai, kam tiesiog skausmai kažkokie, kam ten išnirimai, patempimai ir viskas. Jeigu grįžtam prie tų metaforų, psichosomatika, jinai kalba metaforų kalba. Pavyzdžiui, tas pats patempimas, o kur tu persitempi? Lūžis, o kur tu palūžai? Išnirimas. Kur tu išsukai iš savo norimo ten kelio, judesio, tikslo, dar kažko. Taip. Ta pati plokščiapėdystė vaikams, taip. Mama yra kaip žemė, kaip motina žemė, taip, į kurią vaikas remiasi, viską. Tai kai trūksta, net jeigu, suprantat, kaip yra, mama gali 100% atsiduoti vaikui, bet vaikui, jam asmeniškai, jo asmenybei, pritrūksto 0,01%. Ir jausis jis nemylimas, nelaimingas. Ir formuojasi plokščiapėdystė tam, kad jausti tą mamą, prisiplot labiau prie žemės ir Tai, tokių visokių momentų. Mes gavom klausimų, aš manau, kad jūs juos irgi matot, ar ne? Aš nematau, dėja. Nematot, ar ne? Ne, visiškai nematau. Tai aš jums paskaitysiu tuos klausimus, bet gal kaip įvadą į tuos klausimus, tokį klausimą savo asmeninį aš galvoju, ar emocijos, kažkokios patirtis turi savo organus, arba ar organai turi savo emocijas, ar ne? Taip, dabar tiesiog rašau, nežinau, pavyks, nepavyks, bet rašau knygą, psichosomatikos praktikos vadovą visiems Lietuvos žmonėm, kokią aš norėčiau. Tai jau yra apie 300 puslapių ir galo nėra, nes
Taip, kiekvienas organas, kiekviena kūno sistema, ten yra labai labai daug emocijų ir labai greitai galima jas susijęti. Ir toksai, kad jeigu nuo pykčio ar kažkokios pagiežos, kad man skauda kepenis, tai kairės kojos kelio man neskaudės, ar ne? Būtinai man skaudės būtent va ten, bet ne kažkur kitur. Aš apiverčiau šitą trupučiuką kitaip. Paprastai reikia pradėti nuo ten, kur skauda ir tada žiūrėti apie ką tai. Nes pyktis kaip po toks, jis irgi turi labai daug atspalvių. Taip? Tai pyktis iš principo jisai gali būti daug kur. Mano praktikoje tie, kas turi skrandžio problemų, skrandėje yra labai daug. Nors, pavyzdžiui, pagal tą populiarią psichosomatiką, taip, grįžtam prie to populiariojo ir šiuolaikinė, jinai remiasi daugiau grinai į mediciną. Žino, daug kas gal nežino, bet Vilniuje jau universitetiniai ligoninė jau yra psichosomatikos ligų skyrius oficialus. Ir jau Lietuvoje yra daug kur dėstoma kaip priedas prie būtent apie psichosomatiką, būtent paremta nauja germanų medicina. Tai aš skaitau, kad čia yra labai toks proveržis ir taip. Nes būna žmonės, žinot, pasiskaito tų iš tų senesnių laikų tiesiog knygučių apie ką tai ir jie tada visur prilipdo vieną žodį prie visko. Arba prie vieno konkrečiai organo, bet iš tikrųjų taip nėra. Tai kadangi mes turime keletą komentarų ir klausimų, tai gal aš juos perskaitysiu ir tada, nes turbūt čia mūsų moteriška kompanija ir tą temą, apie kurią aš jums minėjau. Tai Jolanta rašo, sveiki, labai įdomu viskas, labai naudinga informacija, ačiū Jums. Norėjau užklausti, dėl ko gali būti endometriozė ir miomos, taip pat vėžys. Taip, toliau yra... Vėžys gimdos turbūt turi. Aš manau, kad tai yra moteriškų. Tai gal mes po vieną, nes aš pamiršiu turbūt... Bet jie bus labai panašus. Gerai. Jie labai panašus. Tai taip, tai dar kaklo ir peties dalykai, išvaržos ir Živilė rašo... Padėkite suprasti situaciją, jaučiuos blogai, darausi tyrimus ir žinoma, kai ieškai randi diagnozę gana rimta, bet jau nuo žinojimo atrodo pasijunti geriau, ramiau ir atrodo sveiksti, gydymui neprasidėjus. Kaip tai vyksta? Klausimas, į kurį atsakymą neturiu, nes visiškai neaišku, apie ką kalba eina. Paskutinis klausimas. Man skauda kažkas, nežinau kas, atsakykit man. Tiesiog. Psichosomatika labai konkretiką mėgsta. Tai Živilė patikslinkit, ką turėjot omeny. Taip, ačiū už įdomią paskaitą. Psichosomatologė Linutė seku jau netrumpą laiką, žaviuosi specialistai žiniomis ir aiškiai informacijos pateikimu. Ačiū, kad esate ir dalinate savo žiniomis. Labas, Aida dar prisijungė. Taip, tai sugrįžtam tada prie endometriozės, miomų, vėžio ir toliau. Vėžys irgi kieno? Įtariu, kad apie gimdą čia turbūt. Aš manau, nes čia tas pats komentaras. Taip. Čia, jeigu imti visą šitą kompleksą, jeigu mes čia kalbam, kad čia greičiausiai pas vieną moterį, taip įtariu, endometriozė, vėžys ir kas? Miomos. Drįsčiau teikti vėlgi, aš nesu burtininkė, ekstrasensė, visada, kai yra individualus atvejis, visą laiką reikia užduoti daug klausimų, bet šituo atveju greičiausiai bus susiję su moteriškumu iš principo, taip, moteriškumo, baime būti mama, su mamyste, nes miomos kaip taisyklė, kiek turėjau klienčių, visada yra apie tai, kad galbūt noriu turėti vaikelį, bet neturiu ir tada gimda, jai reikia kažkaip save pateisinti, nes moters, kadangi čia apie gimdos vėžį kalba, tai viskas yra apie tą patį. Gimda yra raumuo. Raumuo psichosomatikoje atsakingas už jėgą, už pajėgumą. Taip? Tai kai kalbam apie gimdą, tai gimda rodo moters pajėgumą išnešioti ir pagimdyti. Taip? Tai ir plus čia yra dar mioma, tai yra, ką gimda daro, jinai pati, kūnas tiksliau, ką jisai daro, jis augina pas moterį kažką viduj, o mioma tai vis tiek ten
tokia taugėlė, labai panaši kaip pati pirma embrioninė ta stadija būna, kažkas ten auga, tai ir tarsi duoda kūnas kompensaciją, kad tu negali, bet imk. Taip pat ir augina. Endometriozės labai dažnai vėlgi visi tie moteriški niuansai, santykiai su mama, santykis į save kaip moterį, visi partnerystės, nesaugumas partnerystės, baimė pastoti būtent galbūt su šituo partneriu. Ir nebūtinai su šituo, kuris esat, nes endometriozė paprastai gali būti. Turėjau ir tokią klientę, kur priežastis buvo pirmoji meilė, pirmas partneris, bet kadangi situacija pasikartojo ten išdavystė, ten tokie visokie momentai, pasikartojo būtent su dabartiniu vyru, visa ta puokštė įsiskleidė būtent jau santuokoje ir sako, tai kaip čia su šito vyru? Geras atrodo, šiek tiek ten paslydo ir panašiai, bet šiaip viskas buvo gerai. Pasirodo, tiesiog atsikartoja reakcija, kūnas sureagavo. Tai šitoj vietoj viską sakau, aš moteris, į save kaip moteris su partneriu, kaip žmona, kaip, nepabėgim to žodžio, meilužė, santykis su mama ir aš kaip mama. Bet aš galvoju, kad visus šituos labai giliai praėjus klausimus, atsakymas tikrai bus. O vėžys bet kokiu atveju rodo, kad tai labai užsitęsus situacija yra. Situacija, iš kurios nepadaryta išvados pačioje pradžioje, kai buvo pirmi simptomai. O jūsų patirtyje vėžys, ar ne, lengvai, sudėtingai, aišku, priklausomai nuo to laikotarpio, ar ne, kiek jau buvo užsitęsę, kiek reikia laiko, pastangų įveikti vėžį? Netinka gal net žodį sakyti įveikti. Taip, visiškai netinka, nes tada, kada mes kažką bandom įveikti, mes kovojam. Kai mes kovojam, mes prarandam energiją. Su vėžiu kovoti nereikia. Reikia suprasti, kas su manim įvyko, kad mano kūnas, bet kokia liga, kuri kabutėse, merginos, kurios žiūrit moteris, visos ligos, kurios, sakau, kabutėse yra mirtinos, taip, vėlgi metafora kažkokioj gyvenimo srity, greičiausiai čia santykiai būna, apskritai egzistencija, tiesiog moteris tiesiog nebemato ten prasmės būti ir jinai kiekvieną dieną miršta tuose santykiuose, toje dienoje ir panašiai. Ir kūne įsijungia, nenoriu užakcentuoti, nes rašytinių tokių dalykų nėra, bet tiesiog perkeltinė prasme, susinaikinimo tokia programa, kad jeigu tu negyveni laiminga, jeigu tu nieko dėl savo laimės nedarai, jeigu tu nesitvarkai, nesigilini, nesiieškai, tai kam tada tau, kaip pasakyti. Tai va, šiaip psichosomatikos specialistai iš tikrųjų su onkologija dirba labai labai atsargiai, todėl kad onkologiniai ligoniai turi būti, bet kokiu atveju, pabrėžiu, aš už kompleksinį priėjimą, vaistai kartais labai reikalingi, gydymas ir gydytojai tikrai turi pilnavertišką teisę būti, todėl kad kartais tada, kada įvyksta gydymo stadija psichosomatiškai ir ta būna epikrizė, tai epikrizė gali būti ir infarktas, ir insultas, ir labai labai sunkios tos būklės, ir labai ūmus plaučių uždegimas, ir užkritimai visi ir visa kita, kai ten subujoja visa mikroflora ir visa kita, taip. Tai turi būti. Ir kai mes kalbam apie rimtą ligą, turi būti rimtas požiūris. Ir taip galima kažkiek dirbti su psichosomatika, bet tada, kada jau yra taikoma chemoterapija, apskritai dabar noriu vėl tokį dalyką užakcentuoti būtinai, apie ką mes su jumis kalbėjom prieš kurį laiką, kad psichosomatika jinai yra veiksminga tada, kada žmogus yra sąmoningas. Tai reiškia, kai jis yra nepaveiktas jokių antidepresantų, psichotropų, chemoterapijos. Todėl, kad kai yra chemoterapija, kūnas labai labai stipriai kenčia, žmogaus vidus irgi išgyvena labai labai didelės transformacijas ir žmogus yra ten, tame gydyme, taip, o kai mes dirbam, aš nesakau, yra galbūt labai labai stiprių psichosomatikos specialistų, taip, kurie
dirba, yra ir onkopsichologijos toksai kursas. Mhm. Va, bet mes dirbam ir sėkmingai dirbam tada, kada žmogus yra čia ir dabar. Kai žmogus serga labai rimta liga ir vyksta labai intensyvus gydymas, jo čia nėra, jis yra tenai. Tai va, todėl su šitais dalykais labai atsargiai ir be abejonės prižiūrintis gydytojas gydymas, jisai tiesiog privalomas yra. Mhm. Taip, tai toliau buvo apie kaklo ir peties dalykus ir išvaržas. Mhm. Nu ką, kaklas, viskas, kas yra tarp mūsų galvos ir mūsų širdies, tai vat, kai galva su širdim nesutarė, kenčia kaklas, taip. Taip pat kaklas dažnai būna tada, kada kaklas ir kadangi pečiai, aš įsivaizduoju, kad ten būtent yra įtampa turbūt raumenukai ir panašiai, tai šituo atveju sakyčiau, kad yra tam tikri momentai, kai žmogus išsikrauna ne savo naštą, gyvena kitų žmonių lūkesčiais greičiausiai, yra tam tikro kritiškumo momento viduje, taip, sunku pasukti galbūt kaklą, pasižiūrėti kitą nuomonę, iš ją išklausyti. Aš sakau, pečiai vėlgi, ant pečių, žinot, galbūt prisimenat senus filmukus ir šiaip, kada lengviausia nešti maišą, tada, kada jis ant pečių, taip, pečiai vis tiek struktūra dar anatomiškai jinai viršų yra, tai jinai labai daug laiko. Tai kai prisikraunat ant savo nugaros to, ko nereikia, tai labai dažnai kenčia ir pečiai, ir kaklas, o vaikams ypatingai petukai ir paskui jau ten visas stuburiukas eina tada, kada vaikas gyvena tėvų lūkesčiais. Jam tiesiog ta našta yra nepakeliama. Arba, pavyzdžiui, kai mama sako, o man vaikas visas pasaulis. Vaikui tai yra milžiniška našta ir atsakomybė, todėl kad jisai tada automatiškai, net jeigu jisai to nesupranta, jisai jaučia, kad nuo jo priklauso jo pačio brangiausio žmogaus mamos laimė. Tai yra milžiniška vaikui našta, ne pagal jo metus. Tai reiškia, jeigu aš būsiu geras, jeigu man seksis, jeigu aš darysiu, kaip mama nori, tai jinai bus laiminga, jeigu man kažkas nesiseks, aš tiesiog stengsiuosi gyventi, klysti, būti savim, mano mama bus nelaiminga ir ten prasideda visa struktūrizacija ir kenčia būtent atramos judamojo aparato sistema. Bet čia toks nukrypimas. Tai toliau tada pereinam prie hemorojaus, reikia operuoti, ar yra kokios nors alternatyvos? Šito klausimu visada pas gydanti gydytoja, todėl kad hemorojus irgi turi kelias stadijas, tai gali būti mazgeliai, gali būti tiesiog niežulys, gali būti jau ten iškritę tiesioji žarna ir panašiai. Tai čia vėlgi sakau, nepervertinam dalykų, plus turėkit omeny, to apie hemorojų aš pratęsiu, bet turėkit omeny, kad kai jums skauda širdelį, jūs einat pas kardiologą, kuris žino viską apie kraujagyslės, širdį, vaskuliarinės, visą šitą reikalą, taip. Kai jums skauda pilvą, jūs einat pas abdominalinį specialistą, ten, kai galva skauda, ten ar kažkoks nerviukas pas neurologą, o jūs ateinat pas psichosomatikos specialistą ir jisai turi išmanyti visas ligas. Va. Iš vienos pusės ir gerai, iš bendro išsilavinimo tai tikrai labai daug žinau, bet būna ateina su tokiom diagnozėm, kur tikrai viena buvo, kur iš vis nesu girdėjęs, bet pasižiūri, už kokią sistemą atsakinga ir tada viskas aišku būna. Tai va, tai dabar dėl hemorojus. Hemorojus labai dažnai būna tada, kada, kas atsitinka, kai hemorojus, taip labai dažnai jisai palieka žymę, gali kraujuot, gali jau, jeigu ten kažkas lenda, gali ir teplioti ir panašiai, ką tai reiškia. Tai reiškia, kad aš tada ten, kur, čia perkeltinė prasme metaforinė, ten, kur aš esu, tai labai dažnai yra identifikacijos savęs toj teritorijoje konfliktas. Aš nesuprantu, kas aš čia dabar esu. Turėjau moterį su hemorojum, kur labai pavyzdžiais yra paprasčiau, taip, kuri buvo skyrybų procese ir jis staigiai prasidėjo hemorojus su visais tenai malonumais, kokiais tik įmanoma, vien todėl, kad mes įsiaiškinome, jinai nebesupranta, kas jinai yra. Jinai nebesupranta, kas jinai yra tose namuose, nes vyksta skyrybų procesas, ar jinai jau žmona, ar jinai dar ne, kaip jai čia elgtis ir panašiai. Labai dažnai hemorojai būna mamytėm, ką tik pagimdžiusios, statusas staigiai keičiasi, taip iš moters į mamą ir kūnas irgi taip reaguoja.
Vėlgi, aš visada pabrėžiu už kompleksinį priėjimą. Su galva dirbti gerai, bet kūno mes negalim apleisti. Čia yra faktas. Yra dar toks posakis, kai tau skauda kūną, dirbk su galva, kai tau skauda galva, padirbėk su kūnu. Na, čia perkeltinė prasme. Tai, tarkim, kas liečia hemorojų, tai vėlgi, kaip maitinatės, kaip judate, kiek sėdite ir ta prasme, na, šitie iš vis sveikas gyvenimo būdas, savęs priežiūra, adekvatus požiūris į tai, kas su jumis vyksta, jisai yra visada reikalingas. Jeigu jums kažkas skauda negerai, tai ne visada reikia skubėti ieškoti psichosomatikos momentų, jeigu tau realiai jau reikia važiuoti pas gydytoją ir gelbėtis gyvybę. Tai sakau, va, tas sveikas adekvatumas, jisai yra labai labai reikalingas. Sąmoningumas toks, ar ne? Vis dėlto, kur man čia reikėtų kreiptis? Taip. Turėjau vieną tokį kažkada čia klausimą, gal prieš 2 metų, neatsimenu, bet tiesiog rašo viena klientė ir sako, mano vaikui 40 ten su trupučiuką, apie ką tai, sakau, jūs išprotėjot, sakau, į greitą, sakau, ir į priėmimą. Ta prasme, ten jau vaikui su simptomatika. Žinot, kai būna vienas simptomas, tai dar nieko, bet kai yra jau prie simptomo dar keletas ir jie rodo pavojų, o mama ieško, nes ten labai saviugdos keliu einanti, bet jau tada jau ir bariau, sakau, truputėlį jau peržengta riba, nes kartais, sakau, reikia įsivertinti. Kada galima dirbti jau leidžiant savo daug laiko, apmastant, įsigilinant, o kada reikia čia ir dabar spręsti situaciją, nes gali būti kartais ir per vėlu. Taip, toliau perinam prie akių. Oi, nuvažiavo mano komentaras. Tai pakomentuoti, su kuo susiję regėjimo ligos, mano atveju labai keratokonusas, išplonėjusi ragena. Su regėjimu, iš tikrųjų, su regėjimu tai yra va ta grupė žmonių, su kuriais psichosomatikos požiūrį sunkiausia dirbti ant rezultato. Na, rezultatui, lietuviškai turbūt geriau. Taip, todėl, kad tai yra tam tikros programos, tam tikri modeliai ir bet kokiu atveju, jeigu mes kalbam apie akis, iš viso nesvarbu, kas ten pas jūs per diagnozę, esmė yra apie tai, ko aš matyti nenoriu, ką man skaudu matyti, prieš ką aš užsimerkiu, prieš ką aš noriu užsimerkti, bet negaliu užsimerkti. Tai vat, labai dažnai tai būna, kad aplinkoje jau tai, ką jūs pasakėte šitą diagnozę, tai rodo, kad jūs labai seniai kažko nenorite matyti. O kas jau ir apie ką tai yra jūsų individuali istorija. Tai nuo akių prie ausų, kas gali nutikti, jeigu staiga pablogėja klausa? Dėl ko teisingiau gali staiga pablogėti klausa ir viena ausis geriau girdi, o kita su laiku vis pablogėja? Tai dabar tegu parašo, kuri blogai girdi ir kuri geriau girdi. Tol, kol rašo, nes yra skirtumas, kadangi galvoj yra, kas liečia psichosomatiką, poriniai organai turi tam tikras reikšmes. Tai ausis bet kokiu atveju yra apie tai, ką mes girdim, ką mes norim girdėti ir ko mes nenorim girdėti. Jeigu žmogus yra galbūt triukšme, yra konfliktai, ginčiai, klauso blokuoja, sakykime, na, gali būti ir darbinė aplinka, kur ten ištisai triukšmas ir niekaip negali atsijungti, klausa blokuojasi, neatmetam fizinių faktorių. Jeigu, tarkim, sakykime, jeigu kažkur vaikštot ir prie ausies saliutas susprogsta, taip, tai kokia čia psichosomatika, tiesiog net laikė smūgio ir tiek. Va, čia kaip pavyzdys. Bet šiaip ausis apie tai yra, kad jūs kažką norit girdėti, negirdit. Tai tada labai įtampa yra didelė, netgi gali, dabar kaip tas garsai, užeisys gali atsirasti irgi, kad, sakykime, jūs norite išgirsti, aš tave myliu, o jūs negirdit, arba labai dažnai vyresnio amžiaus žmonės skundžiasi ūžesiu, kai jau vaikai užauga, išvažiuoja, ilgai neatvyksta ir tarsi ir labai pasidaro tylu ir perkeltinė ir tiesioginė prasme. Tai kūnas sako, tai bent jau aš tavo ausyse tą ūžesį padarysiu, kad tu bent jau girdėtum dar kažkokį pašalinį garsą.
Tai va. Arba bijo kažko ir bando išgirsti, irgi įtampa ausyse gali paaštrėti ir ten kažkokie procesai. Bet jeigu blokuojama klausa, blogiau prašiau girdisi, tai apie tai pagalvokit, o ko jūs nenorit girdėti, ką jums skaudu girdėti. Tai ta ausis buvo kairė, girdi blogiau ir kartu dar sujungsiu klausimą su Rūtos, ar turi kokią nors reikšmę psichosomatikoje, kurios pusė, dešinės ar kairės petys skauda, turint galvoje vyrišką ir moterišką žmogaus pusę. Taip, ne visi organai, ne visos sistemos, ne visom sistemom, ne visiem organam yra svarbu, bet pavyzdžiui, jeigu mes kalbam, kad kairė ausis yra blogiau, tai yra apie tai, ko aš nenoriu, ko aš noriu atsikratyti. Jeigu mes kalbam psichosomatiko apie galvą, tai dešinė pusė tai, ką aš noriu į save gauti, išgirsti, kairė pusė tą, ką aš noriu pašalinti. Tai va, tai ta ausis kairė automatiškai blogiau girdis, nes jinai nori pašalinti, jinai nori negirdėti. Taip, tai kas liečia petį, vėlgi, ten sakė, bero dešinė pusė, tai čia jau visi žino, kad daugiau mažiau visi žino, kad dešinė pusė tai viskas, kas yra logika, vyriškos pareigos, vyriški asmenys, darbas, sociumas, o kairė pusė moteriškumas, mama, vaikai, ta švelnioji pusė, realizacija ir panašiai. Turbūt mano dabar klausimą, savo klausimą įterpti, ar ne, jūs paminėjote apie algoritmus, kad yra kažkokie algoritmai, pagal kuriuos vyksta procesas. Tai įžangai turbūt ir į Linos klausimą mano klausimas, nes buvo paprašyta jūsų pakomentuoti, kaip vyksta asmeninė sesija su jumis, kaip suprantu, vyksta pirminis pokalbis, o kokia yra tąsa, ar skiriama kokių nors užduočių, meditacijos, rašymas, panašiai. Iš karto atsakau tokį klausimą. Būna kartais, ir šiaip labai nemėgstu šitą klausimą, kartais būna protingų žmonių, išmanančių žmonių, kartais būna toks klausimas, papasakok, o kaip tu dirbi? Papasakoti yra visiškai neįmanoma. Algoritmas už šio žodžio slepiasi tam tikra seka. Taip, na pavyzdžiui, elementariausiai, ateina žmogus, tu jį pirmą kartą matai. Mes su juo susipažįstam, surenku anamnezę, kas, ko iš mane, žinokit, kartais klausiu, o ko iš manęs tikitės, ko iš manęs norit. Ir visada siūlau, jeigu pas mane eina, aš čia dabar gražiai šneku, konsultacijos esu labai tiesi ir griežta, nes pastebėjau, kaip sakau, aš kartu neverksiu, pasaulio nekaltinsiu, atėjot, nusiemat visas kaukes, pasižiūrit į save, tai šitas momentas yra. Ir tada susipažįsti, žinai, kokią užklausą ir mes tada vaikštam, žiūrim, aš žinau, apie kokį organą kalbame, apie kokias maždaug plius minus situacijas, mes einam ten, aš kartais tiesiai, kartais aplinkui ir tada žiūrim. Bet kokiu atveju konsultacijų metu vyksta darbas, praktikos, kartais regresas reikalingas, bet jokių hipnozių, jokių meditacijų per konsultacijas nėra. Tai ta pirma, šiaip viena užklausa, tai yra viena konsultacija, bet labai dažnai būkim teisingi, jūs kai ateinat pas gydytoją, jūs ten užtrunka turbūt 15-20 minučių, jums duoda vaistukus, paleidžia ir tvarkykitės patys, ne? Mes čia dirbam 1,5 valandos, bet žmogus ateina jau tikrai nebūdamas 5 metukų. Tai yra žmogus su milžinišku gyvenimo bagažu. Santykiai su tėvais, partneriais, emocijos, baimės, įvykiai ir atidirbti visko per 1,5 valandos, net jeigu mes su viena užklausa dirbam, tai yra neįmanoma. Taip kartais sakau, tie aštrus momentai, pavyzdžiui, moteris atėjo su kažkokia, dabar garbės žodis, net neprisiminsiu, su kuo mes ten dirbam, o jei už pusvalandžio jinai 3 metus turbūt nejautė kvapo po COVID prasirgus, o po pusvalandžio jai tiesiog
pradėjo užuos kvapus. Vat, tvarkėm vieną dalyką, atsilaisvina kitas dalykas. Tai va, visko būna. Taip, jeigu aš matau, kad reikia, tai duodu užduotėlės, dėja, jas padaro daug dievė 10%. Va, bet jeigu yra viena užklausa, tai 3 konsultacijos, viena yra pagrindinė 1,5 valandos, paskui po 3 savaičių ir paskui dar po 3 savaičių yra tos korekcinės po 1 valandą, mes žiūrim, kur dar. Va, yra, kas ateina, tikrai dirba, labai greiti rezultatai, viskas tvarkoja, yra žmonės, kurie tiesiog įsisukia į save ir kartais pirma konsultacija iš principo praeina tik tai tam, kad išlukštenti. Kartais aš žiūriu į žmogų, kadangi aš dar truputėlį mano profilis nuo kitų, galbūt psichosomatikos specialistų skiriasi tuo, kad aš dar kaip ir profesionali numerologė, aš visada paprašau, dažniausiai ir sutinka, nebūna prieštaravimų, žmogus pasako savo gimimo datą, aš matau to, ko jisai nesako, mes labai daug laiko sutaupom, aš žinau, kas prieš mane sėdi, kokia struktūra, koks charakteris, pasižiūri tam tikrus kitus dalykus. Taip. Bet esmė yra tokia, kad kartais prireikia vienos konsultacijos tik tai tam, kad žmogus atsivertų. Ir aš kartais žiūriu ir galvoju, kad man tas žmogus svarbesnis, negu jisai pats savo. Tai va šita vieta yra labai labai liūdna. Arba kartais ateina, džiaugiuosi, kad kartais paprastai ateina sąmoningos, norinčios pokyčių, norinčios dirbti moteris. Va, geriausia, kai ateina ir sako, daryk su manim, ką nori. Va, tada kad būtų gerai. Ne, iš vis, geriausia, kai ateina iš vis be jokių lūkesčių. Čia yra teisingas variantas. Aš specialiai esu įrašius savo oficialiam puslapį, kad aš garantijų neteikiu. Lygiai taip pat, kaip ir pas bet kurį specialistą registruojantis, jūs jam neskambinat, nerašot žinutės ir neklausot. Aš dabar pas tave ateisiu, tu mane išgydysi ar neišgydysi. Tai ta prasme, niekas garantijų negali duoti vien todėl, kad prieš jūs sėdi žmogus, kuris turi savo unikalią struktūrą, savo mąstymą, savo modelį, savo kūną ir niekas nežino, kaip to žmogaus kūnas sureaguos į vieną ar kitą praktiką. Ta prasme, kiek jis iš to pasims ir kiek žmogui iš tikrųjų naudinga bus pasveikti arba neturėti to simptomo, nes jūs nepatikėsit, turėjau atveju, kai mes per 2-3 konsultacijas išsprendžiam praktiškai visus klausimus ir paskui po mėnesio rašo, o galima kažkaip atsukti atgal, nes aš nežinau, kaip gyventi, kai aš visiškai sveika. Buvo netgi tokių atvejų. Tai va, tai prieš einant į konsultaciją, kai sakau, labai gerai pagalvokit, nes gerai papurtum. Bet kitaip niekaip. Nes kai ateina žmogus ir toliau ir galvoja, kad jis ateis ir aš šnekėsiu ir glostysiu taip, kaip jisai nori, arba kalbėsiu tą, ką jisai nori girdėti, taip nieko nebus. Pokyčių tiesiog nebus. Aš dar labai noriu pakviesti Živilę, jeigu mus žiūri, tai patikslinti savo klausimą. Ir tame laike dar yra keletas klausimų, tai prašymas šiek tiek pakomentuoti alergijas. Ir turbūt tai, apie ką jūs jau šnekėjot, ir ar jūs remiatės naująją vokiečių mediciną? Taip, ar ne? Taip, tai čia apie alergijas ir ar psichosomatikos dėka galima padėti žmogui, kuris turi dvasinių bėdų. Turbūt patikslinkit, ką turit omeny, klausiant. Aš iškart gal ir be patikslinimo, jeigu žmogus turi oficialių patvirtintų diagnozių iš psichiatro arba psichoterapeutų, aš asmeniškai nedirbu ir nekonsultuoju, todėl kad tokiam žmogui reikalingas nuoseklus, nuolatinis lankymasis pas specialistą ir labai dažnai be medikamentinio gydymo pačioje bent jau pradžioje, kuris yra pastoviai turi būti koreguojamas, irgi dėja ne. Kadangi aš nesu psichoterapeutė ir nesu šios srities specialistė, tai nėra mano kompetencija, su bet kokia tokia diagnoze aš tiesiog nedirbu. Taip, aš dirbu daugiau su kūno sistemos ligom. Ir kas liečia emocijas, tai yra ilgas darbas, kaip taisyklė žmogus yra labai giliai savyje, labai giliai kažkokiose savo programose
Ir geriausia, sakau, geriausia, kai yra dirbama su jau kvalifikuotais psichoterapeutais. Ir alergijos. Alergijos, tarp kitko, alergijos yra turbūt, jeigu ne antroji, tai trečioji vietoje, tai alergijos psichosomatikai, bet kokiu atveju jos labai dažnai yra susijęs su išsiskyrimo konfliktu. Kažkur, kažkada, vėlgi, nepatikslino kokia alergija, jų yra labai daug rūšių ir reaguoja organai, ar akys bėga, ar nosis, ar šienligė, ar maisto alergija, ar pieno alergija, ar metalui, ar saulei, ten yra pilnas irgi komplektas. Bet alergija kaip, vėlgi priklausoma, kaip žmogus tą alergiją jaučia, bet nuo tos simptomatikos irgi labai daug. Jeigu jam niežti, tai žinot, kai mes pasikasom, taip gera pasidaro, tai greičiausiai jam tiesiog trūksta gyvenime to taktilinio švelnumo, paglostymo, kodėl mažiukai vaikai serga alergijom ir trūksta to švelnaus kontakto ir kas būna. Taigi ten ištisai emoliantais reikia tepti, ištisai drėkinti odelę, ką mamytė daro. Jinai trina ir trina, glosto ir glosto. Tai sakau, gaila nepatikslino apie kokią alergiją, bet tai psichosomatiko, jeigu taip grinai teorija, ir kalbam apie suaugusį, o ne apie mažą vaiką, tai vėlgi ten yra individualūs konfliktai, bet dažnai būna, tai yra labai labai stiprus susierzinimas, pavojaus, kažkur žinutė, kažkur išgirdau, kažkur supratau, kažkur perskaičiau ir savo priėmiau tą informaciją 100%, kad galbūt kažkoks produktas, galbūt saulė, galbūt kažkas man yra pavojinga ir kūnas, ką jis darosi, šitais simptomais alergijos parodo, kad man šitas netinka ir tu gali tada oficialiai to dalyko išvengti, šalintis ir panašiai. Tai jeigu patikslintų, kam alergija ir suaugusiam ar vaikui, galbūt būtų paprasčiau. Tai Evelina gali dar patikslinti, mes turim dar keletą minučių. Ir tai, kas mūsų daugelį turbūt paliečia, tai yra skrandžio opos. Jeigu padarytumėt mano konsultacijas, aš šiaip online tik tai dirbu, taip, kad tiesiog dirbu, visai neblogai online dirbti, didesnė auditorija ir panašiai, bet jeigu jūs pravertumėt mano kabineto duris, aš jūsų paklausiu, o kur jūs save suėdėt? Kur jūs save sugraužėt? Ir nuo to, aš galvoju, kaip minimum 2 valandų pokalbis minimum. Opos yra apie tai, opa kaip atsinaujina, užgyja audinys, gleivinė, taip, atsinaujina lygiai taip pat oda, kaip ir pratęsimas, oda išoriai yra išorinė oda, taip, yra vidinė oda, tai yra gleivinė. Tai skrandžio gleivinė, jeigu ten ištisai irgi erzulys, susierzinimas, pyktis, kaltės jausmas, pavadinkim tiesiog paprastai savigrauža. Arba jūs pati save graužėt, paprastai skrandininkai, alergiukai, tai yra jautriausia kategorija. Tai yra patys jautriausi žmonės, nes skrandyje mes virškinam emocijas, mes jas virškinam kiekvieną dieną ir jeigu yra emocijos, kurios jums kelia, sakykime, pykti, ta prasme agresija, taip, tai irgi yra labai sveiki jausmai, beje, nereikia jų bijoti ir ignoruoti, bet jeigu mes jų kaip pasakyti, neištransliuojam konkrečiai tam žmogui, kuriam reikėtų ištransliuoti, mes nuryjam į skrandį ir tas vargšelis skrandis ten gromulai, jisai padėti nori. Taip? O ką? Maisto skrandyje nėra, bet veiksmas tai vyksta ir ką jisai daro, jis tiesiog graužia gleivinę. O opa visada kalba apie tai, kad tai jau yra labai ilgalaikis procesas, nes opa nuo vieno karto jinai neatsiranda, ten pastoviai girandėjimo momentas yra. Tai reikėtų pagalvoti, arba kažkas iš jūsų aplinkos jūs tarkuoja kaip tarką kiekvieną dieną. Virškinam tas karštas emocijas savo skrandžiuose. Ir turbūt paskutinis klausimas apie viduriavimą. Jei žmogus tuštinasi nuolat skystai. Viduriavimas paprastai
kažką norisi labai greitai paleisti. Tai viskas, kas yra žarnyne, faktas nieko ten švaraus ir gražaus nėra, jeigu mes preparuotumėm. Taip? Tai faktas, kad visos emocijos, jausmai, situacijos, visos, kas susijęs su žarnynu, tai yra purvinos, nešvarios, apipintos labai labai tokių pasibjaurėtinų negatyvų. Va. Ir viduriavimas apie tai, kad tai yra labai labai greitas šalinimas. Tiesiog noras atsikratyti staigiai ir va dabar ir čia. Tai apie tai. Tai sulaukiam padėkų jums. Matysit tos komentarus tikrai, kai jau susigeneruos mūsų šitas laivas. Migrena, trišakis, neuralgija, dešinė pusė. Ką apie tai sako psichosomatika? Konkrečiai šituo atveju dėl neuralgijos ir viso šito, ką jūs dabar perskaitėt, apart migrenos, tai tiesiog šitos klausėjas tiesiog paklausiu, iš kieno jūs gavot tarsi per veidą. Tarsi, jums sudavė. Sugėdino, pažemino, sociumas, jūsų vyriškis galbūt, ar dar kažkas. Kur buvo jausmas, kad tarsi iš giedro dangaus, kaip nervas tas skausmas koks yra, jis atrodo kaip žaibas. Tai kur jūs pasijutot, kad tarsi smūgį gautumėt. Ir būtent iš tos, galbūt iš kažkokio jūsų veikloj, galbūt iš vyriškosios pusės. Tai apie tai dažniausiai būna. Ir bet kokiu atveju viskas, kas vyksta galvoje iš psichosomatinės pusės, tai susijęs su intelektu. Tai yra tai, ką, ta prasme, galbūt darbas, galbūt kažkokios mintis, galbūt kažkas tokio, bet tai buvo labai traumuojančio jums asmeniškai. Vėlgi yra toks momentas, kad ta pati situacija 100 žmonių jinai bus visai kitaip traktuojama. Vienas iš tos pačios situacijos pasijuoks, o kitam bus pasaulio tragedija ir 100 simptomų ant kitos dienos. Tai va. O migrena tai vėlgi labai daug atspalvių jinai turi. Be abejonės migrenoje įtakoja ir fiziologiniai visokie dalykai. Ta prasme, turėjau paskaitą 2,5 valandos ir tai dar reikėjo tęsti toliau, tai kad viską apimti. Bet migrena dažniausiai tai yra galvos skausmas, kai moteris yra labai intelektualios, labai protingos, labai dažnai karjeros moteris, iš kurių galvoje pastoviai vyksta veiksmas. Galva tiesiog perkaista, labai dažnai migrena būna po konfliktų, po ginčų, tai tiesiog kažkas galvoje netelpa, tiesiog burbuliuoja, verda veiksmas smegenyse, tai migrena apie tai. Ar įmanoma išgyti nuo astmos ir turbūt jau aš užbaigiu savo klausimu, tai vis dėlto psichosomatikos požiūriu, ar yra nepagydomų ligų, ar visas ligas, ar bent jau daugelį ligų galima pagydyti? Pradėsiu galbūt šitą atsakymą nuo to, kad aš kaip ir minėjau, psichosomatika negydo. Psichosomatikos pagalba jūs galite suprasti ir rasti priežastį, dėl ko jūs susirgot, kokia emocija vedančioji. Astma kas yra? Jūs dūstat. Kur jūs gyvenime dūstat? Tai dažniausiai astma tai yra vis tiek bronchai, plaučiai. Tai yra teritorinis konfliktas, kur jūs, kurioje teritorijoje, namuose, darbe, kažkokioje teritorijoje jūs tiesiog negalite laisvai kvėpuoti. Man atrodo, prie astmos yra, galbūt klystu, bet man atrodo, prie astmos yra iškvėpimas labai apsunkintas. Taip? Tai kur jūs tiesiog nebegalite iškvėpti, kur yra pastovi įtampa. Prie astmos labai dažnai būna, kad žmogus vienu metu nori būti 2 vietose. Man kaip ir gerai čia namuose, tarkim, yra vienas labai žymus žmogus, kuris pastoviai migruoja, pastoviai, jo darbas yra ištisinė migracija. Tai jam kaip tarsi ir norėčiau būti namuose, bet tuo pačiu visą laiką noriu būti visai kažkur kitur, kitam pasaulio kampe ir panašiai. Tai išsiaiškinkit, tiksliau neišsiaiškinkit, o sąžiningai savo atsakykit, kur jūsų teritorijoje, jūsų kūnas, jūsų namai, jūsų vaikai,
kur jūs nebegalit tiesiog laisvai kvėpuoti, jūs tiesiog dūstat. Dar labai dažnai prie astmų būna, pastebėjau, įkvėpta baimė. Vat buvo kažkoks įvykis, taigi, va tokia va būsena ir viskas. Žmogus įkvėpia, o prie astmos labai sunku iškvėpdus, iškart tas priepolinis kartais būna, priepolis astmos. Tai. Todėl, kad žmogus tuo momentu per tą baimę įkvėpia, o iškvėpti jisai neiškvėpia. Jis niekad neišverkė, neištransliavo, neišrėkė, neapsigynė ir viskas, jisai užrakino. Simptomas lieka ir kiekvieną kartą, kai susiduria su panašia situacija, kai jisai išsigąsta arba neištransliuoja, iš karto atsiranda simptomatika asmenė. Tai va sakau, nieko išgydyti psichosomatiką nieko negali, jinai gali paaiškinti ir kažkiek padėti kūnui, o kaip kūnas sureaguos, sakau, vieni staigiai išeina iš tų savo simptomų ir pamiršta. Kitiems turbūt ir 100 konsultacijų neužtektų, nes jie tiesiog, kaip pasakyti, ne tai, kad nepriaugia į to, bet ir naudinga, ir, žinot, yra labai didelė kategorija žmonių, kuriems yra saugiau su vaistais, su gydytojais, jie žino, jie tiesiog jau pripratę taip gyventi. Tai va šitai kategorijai, padėti yra praktiškai neįmanoma. Gerai, tai prasisuko mūsų valanda labai greitai, aš tikiu, kad ne vienai mūsų dar liko kažkokių klausimų apie save, galbūt ir noro jums padėkoti. Tai jeigu kažkas turėtų klausimų, norėtų tapti jūsų klientu, kaip jūs galima surasti? Geriausia tai yra nerašyti asmeniniam žinutėm, taip, nes aš tiesiog fiziškai jau neapriepiu. Tai yra mano oficialus puslapis, kaip čia dabar, nežinau, www.psichosomatologija.com ir ten rasit absoliučiai viską, aš dirbu oficialiai, nieko neslepiu, žinokit, nereikia klausti tų, kaip mėgėjai, o kaina, o kada, ten yra viskas. Ta prasme, aš labai mėgstu atvirai, švariai, mes visi žmonės, tai va, o aš dirbu žmonėms ir kartu su žmonėmis. Tai šitą informaciją ir iš principo, žinokit, atskleisiu viešą paslaptį, kad jeigu žmogui kažko reikia, jis visada randa informaciją, visada. Tai va, ir geriausia tenai yra nuoroda kontaktuose ir tiesiog klausti, bet nerašyti visos savo gyvenimo istorijos. Tiesiog, jeigu norit dirbti, ateinat į konsultaciją. Jeigu norit pašnekėti, einat pas draugą, kaip aš sakau. Čia ir ta prasme, ir draugiškai, ir tiesiog, aš žmogus, tai yra mano profesija, mano darbas, ir mes dirbam. Pokalbėms apie nieką dėja. Kartais žmogus klausia, man čia skauda apie ką? Aš pasakysiu apie ką žmogus su tuo darys. Greičiausiai nieko. Ir jo laikas sugaištas, ir mano sugaištas, o naudos nulis. Todėl tikiuosi, kad knygą artimiausiu metu baigsiu. Viena jau baigta beje, psichosomatikos. Tai tikiuosi, kad tas praktinis vadovas riebus išeis ir daugiau man čia skauda apie ką ir kaip savo padėti, daugiau klausimų į mano pašto dėžutę nebus. Tai va. O ta knyga jaunai, ta viena, kur sakot, yra jaunai spausdinta? Ne, jinai yra rankraštis ir šiai akimirkai tiesiog yra, kaip čia pasakyti, dialogas su leidykla ir žiūrėsim, kaip pavyks. Pirmoji knyga yra parašyta vaikams apie vaikų ligų psichosomatiką ir irgi gidas vaikams. Tai vat nežinau, ar pritars, nepritars, išleis, neišleis, bet toks projektas yra, aš tikiuosi bus sėkmingas ir labai reikalingas. Nes rašiau taip, kad atsiverti organas, sistema, apie ką daryti ir terapinių pasakų prirašiau, nes šiaip esu vaikų rašytoja dar iš praeitų veiklų. Tai ta prasme, kad vat kaip savo, kaip daugiavaikiai mamai, irgi kaip priminimas būtų. Bet vaikų psichosomatika, žinokit, labai nepatogus dalykas yra, pasakysiu. Nes reikia save žiūrėti.
viskas sugrįžta į tėvus, ar ne, arba daugelis dalykų sugrįžta į tėvus. Taip. Tai labai noriu Jums padėkoti, ačiū visiems, kas žiūrėjot, ačiū labai už klausimus, ačiū labai Lina Jums už šitą progą ir galimybę, kad sutikot būti pakalbintas, sutikot pasidalinti savo patirtimi ir visus žiūrėjusius ar dar žiūrėsiančius kviečiu prisijungti prie Linos puslapio, ir jis vadinasi Facebook ir turbūt ir Instagrame. Va čia užvadinta mėlynai, tai taip, tuo pačiu pavadinimu galima surasti Liną socialinėse platformose. Tai ačiū visiems labai ir iki susitikimo. Ir Jums, Rūta, labai ačiū už kvietimą. Labai smagu šviesti žmonės ir apie tai kalbėti. Taip, ačiū ir sveikatos ir savęs pažinimo ir sąmoningumo visiems.